Budos šventykloje. Didžiausias šventyklos kompleksas Phukete. Štai viršinėme aukšte yra Budos reliktas. Kaulo plaiša. Eisim pasižiūrėti, kaip į ten. Tai kas tai buvo? Ogi fejerverkai. Juos žmonės šaudo tada, kai kažkoks jų noras išsipildo. To jie nori parodyti. Mums kadangi, nežinau, noras koks nors dabar išsipildė, mums dar neišsipildė tas noras, kurio mes norim, tai dar kol kas nešaudom jokių fejerverkų. Jeigu įsipildės, atvažiuoti. Jo, teks vėl važiuoti. Atsivėsinti jums padės. Riešutėlis žalias. Bet senotoje nemėgsta. Daug biškį paragauti. Labai saldus. Užsinorėjo, paragauti. Užtiek. Čiut. Labas.
Pasimaudėm nerealiai. Atsigaivinom, ne tas žodis. Atrodo dabar ir diena gražesnė, kai nereikia prakaituoti. Va čia tai tropikai, pila kaip iš kibiro, liūtis, griaustinis, o tai kas šitą saulę. Būsit YouTube.